Bestfor Soil anaerobinis dirvožemio dezinfekavimas - privalumai ir trūkumai. Pateiksiu Jums informacijos apie anaerobinio dirvožemio dezinfekavimo metodo arba tiesiog ADD - privalumus ir trūkumus. Jei nežinote, kas yra ADD, peržiūrėkite Bestfor Soil vaizdo įrašą, kuriame yra pateikta praktinė informacija apie ADD. Kas yra ADD? Terminas ADD reiškia anaerobinį dirvožemio dezinfekavimą. Tai metodas laikinai sukuriantis anaerobinės sąlygas viršutinėme dirvožemio sluoksnyje. Dauguma patogenų ir nematodų nesugeba išgyventi anaerobinėmis sąlygomis, todėl žūsta. ADD yra vienos tonos šviežios augalinės medžiagos, žolės ar žaliosios trąšos paskleidimas į vieną hektarą vienam dirvožemio centimetrui. Įprastai 40 cm dirvožemio sluoksniui įterpiama 40 tonų žaliosios trąšos. Dirva turėtų būti drėgna arba sudrėkinta. Dirvožemis uždengiamas nepralaidžia plėvele. Atsižvelgiant į tai, kokius tikslinius organizmus mes norime sunaikinti, uždengtas dirvožemis turėtų būti laikomas mažiausiai 6 savaites. ADD yra labai efektyvi priemonė kontroliuojant daugelį nematodų rūšių. Pavyzdžiui, šakniastiebį nematodą, bulvių cistinį nematodą, šaknies mazgų nematodą, meloidogynę kitvūdį ar stiebinį nematodą Ditilenkus dipsaci, kurių populiacija po ADD smarkiai sumažėja. Kokybiškai atlikto dezinfekavimo neišgyvena ir grybinių ligų sukėlėjai. Pavyzdžiui, Rhizoctonia solani, AG3, Verticillium dalea ar Sclerotinia sclerotiorum. Auginant braškes ir šparagus, ADD sėkmingai padeda kontroliuoti Verticillium dalea ar Fusarium oxysporum FSP aspargį. Į dirvožemį patenka tik organinės medžiagos ir vanduo, todėl po dezinfekavimo nelieka nepageidaujamų cheminių medžiagų. Dirva nėra tokia sterili, kaip kad būna po sterilizavimo vandens garais. Daugelis naudingų organizmų išgyvena ADD ir atsistato per kelias dienas, o kai kurios rūšis atsistato per kelias valandas nuo orui nepralaidžios plėvelės pašalinimų. Kai kurioms rūšims anaerobinis dirvožemio dezinfekavimas nėra veiksmingas. Pavyzdžiui, trichodoridai, dar vadinami laisvaisiais nematodais, platinantis tobako žiurkės virusą ar cukriniuose runkeliuose randamas Rhizoctonia rūšies štamas AG2. Problemas su pytium rūšies patogenais gali būti dar blogesnis po ADD. Taigi prieš naudodami ADD turite žinoti, kokie kenkėjai ar ligos yra lauke ir įsitikinti, ar ADD gali būti veiksmingas. ADD neefektyvus, kai aplinkos temperatūra žemesnė nei 15 laipsnių. Tai reiškia, kad šiaurės šalims šis metodas turi būti taikomas vasaros sezono metu. Norėdami atlikti ADD, turite pasirinkti tokius augalus, kurių derlius nuimamas anksti. Tai galėtų būti salotos, žirneliai ar žieminiai miežiai. Pastoviai reikia patikrinti, ar orui nepralaidi plėvelė nepažeista. Atsiradusios skylės turėtų būti sutvarkomos kuo greičiau, kad deguonis nepatektų į dirvožemį. Orui nepralaidi plėvelė gali būti naudojama tik vieną kartą, po panaudojimo ją reikia utilizuoti. Dėl to šis metodas yra brangus. Tyrinėjamos tokios alternatyvos kaip purškiama danga ar kitos rūšies plastikas, kurį būtų galima panaudoti keletą kartų. Šiuo metu šį metodą galima naudoti tik didelės vertės pasėliams auginti, tokiems kaip šparagai, braškės arba pirmą kartą įsisavinant nedidelius plotus. Anaerobinio dirvožemio dezinfekavimo neišgyvena ir naudingi dirvožemio organizmai, pavyzdžiui sliekai, kurių gyvybinėms funkcijoms reikalingas deguonis.